Kovo 10 dieną nuostabiame gamtos prieglobstyje ant Ilgio ežero ledo, mėgaujantis puikių orų, įvyko jubiliejinės 10-osios Vičiūnų įmonių grupės darbuotojų ir jų šeimos narių poledinės žūklės varžybos. Lauma Lenkos sodybos pašonėje vykęs renginys sukvietė net 8 žvejų komandas – tai Žvynas, Atsipūtė ešeriai, Žvejyba žemaitiška, 4 varomieji ir Zapaskė, Senukai, Svambalai, Tumbleriai ir numeris 8. Trumpai pasitarus ir išsiaiškinus taisyklės, prasidėjo žvejų varžybos, kas įnirtingai ir beveik be perstojo suko grąžto rankiną, vis ieškodamas laimingos vietos, kas ramiai savo sėdėjo prie vienos kilutės ir krūtino avižėlę. Teisėjų echolotas, modernus prietaisas, leidžiantis aptikti vandenyje esančią žuvis, parodė, kad žuvys paklūsta gamtos išdaigoms, oro svyravimams ir yra pakilusios nuo dugno labai aukštai, kitaip sakant, neišalkusios ir nesimaitina. Tačiau tuo šios varžybos ir yra įdomios, kad net žuvų pasninko diena yra profesionalų, kurie geba jas sudominti ir suvilioti. Taškai šioje žuklėje buvo skaičiuojami taip, už pagautą žuvelę 5 taškai. O už gramą 1 taškas. Buvo pagautos 487 žuvys, bendras jų svoris siekė beveik 12 kg. Vidutiniškai vienos žuvytės svoris siekė apie 24 gramus. Didžiausia net 200 gramų svorio žuvį pagavo jauniausias varžybų dalyvis, 8-metis Rokas Smilingis. Berniukas sugebėjo aplošti komandoje buvusius tėtį bei dėdę ir tik nedideliu skirtumu nusileido seneliui. Bet tada sunkiai buvo traukti, kai jį buvo puledu. Puledu. A padėjai kas ištraukti? Ne. Susipraukti. Kaip to žuvis vadinasi, žinai? Raudėlė. Mažiausia žuvis pakliuvo Rokos Smilingio dėdei, komandos Žvejyba žemaitiška, linksmuoliui Stasiui Šarkauskui. Žuvytės svėrė vos 4 gramus. Asmeninėse varžybose tarp 30 dalyvių pirmąją vietą laimėjo stabilumą ir aukštą klasę pademonstravęs Alfredas Vitkus, kuris sugavo net 80 žuvų ir surinko 1967 taškus. 83, 54, 55, 56, 57, 58, 80 lygiai, su tau šitą didžiauju. Antrąją vietą pelnė Viktoras Kukulskis, surinkęs 1488 taškus. Trečiosios vietos laimėtojų tapo Raimundas Antanavičius su 1131 tašku. Šiose varžybose konkurencijos tarp moterų nebuvo. Vienintelė dalyvė Agnė Gaudiešiutė pagavo 2 žuvis ir laimėjo moterims skirtą prizą. Komandinėse varžybose pirmą vietą laimėjo tumbleriai, surinkę 4339 taškus. Antri liko svambalai su 2851 tašku. Komanda Žvejyba žemaitiška užėmė trečiąją vietą, surinkusi 2351 tašką. Senukų komanda liko ketvirta. Garbingai kovėsi tarptautinė bulgaro lietuvio komanda, kurie dviese metė iššūkį 2 daugiau narių turinčioms komandoms ir laimėjo 5 vietą. Paskutinės vietas užėmusios komandos Žvynas bei 4 varomieji ir Zapaskė, dėl to per daug galvos nesuko, jos labiau grožėjosi gamta nei žvejojo. Nugalėtojai ir prizininkai apdovanoti parduotuvės pasaulių kvietimais apsipirkti bei prizais.